Sinoptikai praneša, kad artimiausią naktį bus debesuota su pragiedruliais. Daug kur trumpai palis, gausiausiai šalies vakaruose, kai kur galima perkūnija, pūs gūsingas vėjas. Termometrų stulpeliai kils iki 8-13, pajūryje 15 laipsnių šilumos. Antradienį bus debesuota su pragiedruliais, protarpiais lietus, vietomis smarkus, kai kur perkūnija. Vėjas vakarinių krypčių 7-12, kai kur gūsiai iki 15-18 metrų per sekundę. Oras sušils iki 15-20 laipsnių. Panašūs orai išliks ir trečiadienį. Per Mindaugines lietaus bus mažiau, o penktadienį ir savaitgalio dienomis gausesnių kritulių nežadama, daug kur nušvis saulė. Naktimis bus 8-13, dienomis 17-22 laipsniai šilumos. Debesų zona Europą dalyja per pus. Rytinėje pusėje apniukė, vakarinėje saulėta ir karšta. Aplink Baltijos jūrą žadamas lietus, bus 15-20 laipsnių šilumos. Šiaurės jūros pakrantėje debesuota, bet gausesnio lietaus nenumatoma. Amsterdame bus 20, Londone 24, Briuselyje 23 laipsniai. Vidurio Europoje pro debesį švies saulė, oras šils iki 23-27 laipsnių. Bulgarijoje ir Rumunijoje gali nušniokšti žaibų ir perkūnijos lydimos liūtys, o viduržemio jūros pakrantėje saulėta ir karšta. Antalijoje 33, Atėnuose 31, Romoje 34, Barselonoje 30 laipsnių aukščiau nulio.